Gerą vakarą visiems krepšinio gerbėjams, keliamės į Šiaulių areną ir čia netrukus prasidės BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynės, kurias pristato Wolfas Engelman. Mes matysime Šiaulius prieš Klaipėdą. Šiuojantis Vailiniai sezono pradžioje renka po 10 taškų, po 14 naudingumo balų. Čia Zaure dėjimas iš viršaus. 2 prieš 2. Tos aikštelėje Vaili kamuolį nusiima. Ir Janavičius klysta, greita ataka, Mangas iki galo ir dėjimas pro nugarą. Trečioje pozicijoje, šiandien rungtyniauja ketvirtoje. Deividas Gailius, pick and popas, jo metimas iš toli ir yra taiklus. Pataiko tritaškį Gailius. 9 atakos pradžios. Bet tas Bradica geras. Snaiperis dabar nepataikė, čia taškai krepšyje. Šį kartą jau gynė praleido Nemanija bez Bradica savo oponentą. Ir blokas įrašytas, Rokas Gustys puikiai sugeba apsiginti prieš Martyną Varną. Taigi 22-16 čia Žygimantui Janavičiui. Janavičius ir gerai kirto ten Pleikys, bet pats pabaigė tą Kostinas Valį ir toliau jis reikia įmas iniciatyvos Gailius. Mangas gerai ginasi Neptūnas, 2 varžovai prieš vieną Mangą, bet ir Šiaulių komandos gynėjas. Sabeckis atgal metimus iš toli ir pataiko Arminas Urbūdis. Karto bandė atakuoti per Vailį, nepataikė, o čia Danusevičius šokdina Vailį ir dėjimus iš viršaus. Paulius Danusevičius, kartų lygus rezultatas buvo 5, taigi gana atkaklis. Akistata nors 16 minučių priekyje buvo Neptūnas, o čia pataiko ir antrą tritaškį. Tampa, greita ataka, Baslykas metė tritaškį tranzicijoje, netaikliai tai daro. Gali pataikyti Baslykas iš toli, o dabar jau pataiko Donatas Gailiui. Laisvas buvo Neptūno komandos snaiperis, nepavyksta jam pataikyti, o čia koks geras perdimas. Ir Martynas Var 30-37. Vaitkus geras pirmas žingsnis, geras perdavimas ir taškai krepšyje puikus. Matas Vaitkus šiame epizode. Vaitkus, Vailius. Ir geras perdavimas, kaip įkerta Jogėla puikiai. Sužaidinėse prarado 7 kamuolius. Vaitkus meta tritaškį ir pataiko, Matas Vaitkus, sakyčiau. Deividas Gailius nepataiko tritaškio. Sabeckis iki galo, nuo kranto iki kranto, 2 taškai krepšyje. Kailas Mangas dar lieka ant suolo, turintis 4 pražangas, ilgą laiką sėdėjo ten, o čia dėjimas iš viršaus. Ar Gustį, žinoma, dabar lieka su Sabeckiu, vienas prieš vieną bando Janavičius, sudėtingas metimas ir pataiko Žygimantas Janavičiu įveikti varžovo, Matas Jogėlą metą tritaškį nepataiko, ima kamuolį Šiauliečiai, greitas perdavimas, Danusevičius ir iš pokrepčio pataiko Pauliukas, kaip jį vadina, iki pat pabaigos. Ir antra, Zorė bauda, specialiai netaiklė, kovoja kamuolį Gustys ir tai yra viskas, taigi Šiauliečiai išplėšė pergalę iš varžovų rankų, taip galima sakyti, turėjo šiandien ir minus 12.